aš jam pastačiau klausimą. Nu, sakau, taip. Pats įsitikintis, giliai tikintis, kaip man atrodo. Tai kokiu būdu, kaip gali žudyti? Kaip gali pats pakelti automatą, žinai, ar kilpą uždėti? Nu, tai ką, nusijuokiu sarkastiškai, tai taip. Nu, kągi, kovos be to nebūtų. Nuo pokario metų pirmą kartą susitikus, tu nepriklausomai Lietuvoje. Kokiom aplinkybėm Lukša žuvo, dėl to, kad ten irgi yra trys versijos. Tai dabar man įdomu, vat, kad tu pasakytum tiesą. Nu ir ką gerai. Nutarta neėmė gyvo. Nors radiogramą iš Maskvos duota, supranti, paimti gyvą jums, supranti. Na, tai jo likimas, jeigu gyva būtų paėmę, tai būtų buvęs tas pats kaip Ramanausko. Nu ir dabar laukiam. Nutarėm jau sutemo, laukiam. Ir staiga, kas eina? Tavo draugas Juozas ar kaip panašiai atsakė. Ir tada nieko nelaukint, automato serija. Serija, matosi, žinai, viskas, jis nukrenta, nieko daugiau nėra iš karto su šviesom, bėga, ateinam, supranti, aš irgi praeinu. Kodėl pagautas saugumo Kukauskas nenusinuodijo, nes jis turėjo nuodų? Galvoju, kad čia, supranti, kažkas falšas arba neceno kalis buvo. Kaip žuvo Daumantas? Ir partizanas Julijonas Būtėnas. Klausyk, Jonai, ar kaip Būtėnas, ar jis pats nusišovė, ar jis norėjo tą... Aš nušovė, nepaliksi draugų gyvo, tai?